čia tiesiog įrodo, kad sorošistai, švabiniai, landsberginiai, liberastai, narkomanai ir visi kiti, vaivorykštiniai irgi, jie visi čia dar vis, be viso kito, dar pedofilai yra ant viršaus. Ir va tai, kad vienas žmogus, kuris išėjo į parlamentą su konservatorių sąrašu, net nebūdamas konservatorių partijoje ir gavo kaltinimus šituo dalyku, įrodo viską, ką aš ką tik dabar pasakiau. Kaip atskirti gerą ir blogą politiką? Geras politikas savo darbus dirba žiūrėdamas į priekį, žiūrėdamas strategiškai, galvodamas, kaip ilgainiui padaryti gyvenimą geresniu. Pavyzdžiai būtų ta pati Laisvės partija, kuri strategiškai žiūri, kad mūsų šaly būtų tokios pat žmogaus teisų apsaugos, kaip kad likusiame vakarietiškame pasaulyje. Kitas geras pavyzdys yra konservatorių partija su Landsbergiu, kurių dėka mes susidraugavom su Taivanu ir galbūt netgi tapsim vieną pagrindinių bazių Europoje puslaidininkių gamyboje, kas būtų milžiniškas pasiekimas Lietuvai. O tuo tarpu iš blogų pavyzdžių turbūt vienas geriausias yra ne kas kitas, o Orlauskas. Nes blogi politikai yra tie, kurie tik reaguoja į tai, kas vyksta, ir tai komentuoja, rezonuoja ir drabstos purvais. Ir vienas geriausių tokių pavyzdžių yra Orlauskas, kuris, jeigu tik kažkas nutinka Lietuvoj, iš karto pradeda kažkaip į tai reaguoti ir bando tai išsukti kažkokiu neigiamu rakursu. Ir šį kartą pasižiūrėkim, kaip Orlauskas raunas ant Tapino už tai, kad Tapinas pradėjo kariauti prieš dabartinį Kauno merą, didįjį krabą Matijošaitį. Ir kaip ir paprastai, mes pagreitinam Orlauską, nes jis vienaip ar kitaip kalba ganėtinai lėtai, ir žiūrim. Sveiki, trumpai. Iškilaus komunisto Laimono Tapino sūnus Andrius Tapinas. O taip, tarsi, va, čia taip yra konstruojama demagogija. Įsivaizduokim, kad yra kažkoks, nežinau, geras žmogus, gera organizacija, kažkas, kam rūpi. Kaip tai iš karto delegitimizuoti, ogi tiesiog rast kažkokią sąsają, pagal kurią paaiškėja, kad kažkas galbūt to žmogaus organizacijos aplinkoj toli gražu nėra idealu. Taip jisai delegitimizuoja liberalų sąjūdį, nes jų buvęs pirmininkas Masiulis ilgus metus buvo teisiamas politinės korupcijos byloj. Tada, kadangi Laisvės partija bando dekriminalizuoti narkotikus ir kovoja už LGBT, tai savaime aišku yra homikų ir narkomanų partija. Kas dabar daro su konservatorių partija, mes šitam video beje dar pakalbėsim. Na, o jeigu reikia kažką pasakyti blogo apie Tapiną, yra du gautų dalykai. Amateurs kalba, kad jisai yra prasilošęs pokeristas, ką tarkim beje daro Būkime vieningi, ir man atrodo, netgi Orlauskas savo laiku tai yra minėjęs. Na, bet kaipgi nepaminėt, kad ir jo giminiai, tai yra Tapino giminiai, galbūt yra buvę komunistų. Iš to vietoje aš jums turiu naujieną. Tėvų pozicijos ir tėvų požiūriai neapsprendžia to, kokie yra jų vaikai. Aš savo gyvenime esu susidūręs su daugybė žmonių, kurie turėjo visiškai keurus tėvus, bet patys yra tiesiog nuostabus. Paskelbė Facebook'e kryžiaus žygį prieš dabartinį Kauno merą Visvaldą Matijošaitį už tai, kad tas uždirba krūvinus Rusijos rublius, čia viena jo tokia kaip ir motivacija va tokia kukli parodyta, ir už tai, kad pastarasis yra caras ir visi tie stadionai iš asfaltuotos gatvės, aišku, nieko bendro su sąžinė neturi. Neturi. Tai yra savivaldybės darbas, tai yra gerint gyventojų gyvenimo kokybę. Ir va čia yra du dalykai. Visų pirma, va Matijošaitis iš principo išgyveno tai, ką aš galbūt galiu vadinti Hitlerio efektu. Tai yra, kai politikas ateina į kažkokią vietą po to, kai yra įvykus didžiulė krizė ir visiems buvo labai sunku ir prisima visus nuopelnus savo. Nes kaip kad Hitleris išrado autobaną, kai realiai autobanus planavo dar Vaimaro Vokietija, tiesiog niekada tam pinigų neturėjo dėl krizės. Taip galbūt Zuokas Vilnius ir atsivinos, kad oi, prie Zuoko buvo statomi dangoraižiai. Jo, tiesiog jisai buvo Vilniuje tuo metu, kai Vilniuje buvo didžiulis ekonominis pakilimas susijęs su tuo, kad mes atėjome į Europos Sąjungą. Na ir savame, aišku, kai tas ekonominis pakilimas išplito į kitus Lietuvos regionus, Kaune šiuos ekonominio pakilimo vaisius susirinko Matijošaitis. Ir nesvarbu, ar Matijošaitis, ar kažkas kitas būtų buvęs meru, gatvės būtų buvusios statomas, su gyventojai susijusi kita infrastruktūra irgi būtų buvus plėtojama, ir tai nėra tiesiog kažkoks išskirtinis Matijošaitis pasiekimas. Tiesiog Matijošaitis buvo valdžioj, kai tas nutiko, ir Matijošaitis, kadangi yra verslininkas, supranta, kas yra geras PR. Nes pagal tokią logiką man, pavyzdžiui, kiltų klausimas, o tai ką, Matijošaitis pastatė kelius, tarkim, ir Panevėžį? Nes per paskutinius kažkur 15 metų Panevėžį irgi buvo labai daug gatvių suremontuota ir perstatyta. Taip pat, kai pavyzdžiui, nuvažiuoju į Šiaulius. Šiauliai irgi, pavyzdžiui, atrodo visai atsigavę. Taip, jeigu ten nueini nuo šalesnę gatvelę, tu dar gali rasti tokių neblogų duobių, bet vėlgi, visoje Lietuvoje viskas gerėja. Tas pats Telšių centras. Ką, Matijošaitis ir Telšių centrą perstatė? Ir paminklą žemaičiams pastatė ant kalvos. Ar čia Būkime vieningi nuopelnas?
O galbūt čia yra Europos Sąjungos nuopelnas, nes ten, tarp kitko, Telšiuose netgi yra ženklas apie tai, jeigu gerai pamenu. Kitaip tariant, Matijošaitis tiesiog labai gražiai prisiemė nuopelnus už tai, kas vienai per kitai būtų nutikę. Ką beje Lietuvoje yra padaręs tas pats Zuokas, ta pati Blinkevičiūtė, ir aš galbūt galėčiau sugalvoti ilgiau pasėdėjęs daugiau tokių politikų. Tai čia pirma. O antra, su Matijošaičiu yra žymiai daugiau problemų negu tai, kad jisai prekiauja Rusijai. Esmė yra paprasta. Kai prasidėjo karas, daug kas Matijošaitį pradėjo nudžint, kad žmogau, išeik iš Rusijos, karas vyksta. Ir esmė yra ta, kad pagrindinė problema su Matijošaičiu net nebūtinai yra tai, kad jis neišėjo iš Rusijos. Pagrindinė problema yra tai, kad jis vis išsipisinėja, kažką aiškina, kažką nusišneka, vis išsisukinėja. Maždaug, oi, ne, aš čia nekaltas, čia neišeina parduoti, čia tas anas. Ir kai jis aiškina, kad oi, aš čia tikrai išeisiu po kelių mėnesių. Arba oi, aš čia tikrai ieškau pardavėjų. Paaiškėja, kad jo verslas ten tiesiog toliau plečiasi. Va čia yra pagrindinis skami dalykas. Tai yra tai, kad jisai meluoja apie šitą dalyką. Aš jau nebekalbu apie tai, kad kelios dienos prieš šito video įrašymo paaiškėjo, kad Vici, kai Europoje nepatvirtino jų gamybos produktų sanitarinių normų, pabandė tą produkciją realizuoti Ukrainoje, nes, hei, pas juos ten vyksta karas ir turbūt vis tiek standartų neturim, tai panuodikim tuos ukrainiečius. Ar jie čia mirs nuo rusiškų raketų ar nuo Vici krabų lazdelių, koks skirtumas, svarbu apyvartos padaryti. Va čia yra problema. Matijošaičio problemas yra, kaip jis bendrauja, kaip jis save pristato, kokia jo pozicija. Jis tiesiog yra toks 90-ųjų stiliaus, galbūt ne mafukas, bet toks, maždaug tų laikų bosas. Kad jeigu aš laimėjau, kiti turi pralaimėti beveik. Jau nebekalbant, kad jisai Kaune tvarkos praktiškai kaip savo kieme. Čia dar prieš daug metų, prieš visus karus, prieš pandemijas irgi buvo skandalas, kur kažkaip ten nutiko, kad kažkuri tai Kauno rajono vieta liktai sumokėjo ganėtinai daug mokesčių, kurie nuėjo Kauno rajono, o ne Kauno miestui. Ir ten Matijošaitis buvo toks maždaug, tai man reikia prisijungti tą vietą. Ir kai jam kažkas pasakė, kad, kažia žmonės sutiks, tai jis pasakė, taigi nupirksimės juos. Tai va čia yra problema, čia yra problema su juo. Tai yra tai, kaip jis žiūri žmonės, kaip jis žiūri demokratinius procesus. Ir dėl to Tapinas jį ir vadina caru, nes tai yra nepagarba žmogui. Nes nesvarbu, ar tu politikas, ar tu verslininkas, mes visi esam vienodi prieš įstatymą, prieš konstituciją ir prieš sąžinę. Ir problema yra ta, kad tokie kaip Matijošaitis ir tie, kas jį palaiko, akivaizdžiai taip nemano. Aišku, jisai paskelbė tą kryžiaus žygį, čia turbūt esminis momentas, ne už dyką. Rinkite man pinigus ir aš su tuo caru kovosiu. Tam pačiam savo parašymuke prisipažinęs, kad ir su Tomaševskiu prieš praėjusius rinkimus jisai taip pat matyt kovojo irgi ne už dyką. Toks patriotizmas už pinigus. Oi, tai va, esmė yra ta, kad visų pirma, ta kova, kurią kovoja Tapinas, jinai iš tikrųjų kainuoja pinigus, nes reikia rūpintis medžiagą. Tai yra spausdinta medžiaga, video medžiaga ir panašiai. Niekas šiais laikais nieko nedaro už dyką. O jeigu ir daro, tai daro nebent visuomeninių nepelno siekiančių organizacijų rėmuose. Ir tos organizacijos gali nemažai pasiekti, bet jom irgi šiaip reikia pinigų. Nes vėlgi, tu gali būti patriotas kiek nori, bet tu negali nueiti spaustuvę ir sakyti, spausdinkit man skrajučių ar kažko, ir sakyt, kad ai, čia spausdinkit man už dyką. Ne, taip viskas neveikia. Jau nebekalbant apie tai, kad ant Tapino tokie galingieji raunas teisiškai, kur idėja yra nelaimėti teisminius procesus prieš Tapino, bet tiesiog įklampinti jį į ilgus ir brangius teisminius procesus, vėlgi su intencija jį subankrotinti. Beje, apie tai žymiai daugiau kalba ta pati siena, kur irgi ten maždaug dabar liktais vyksta procesas susijęs su siena, kur kažkoks tai Hebrantas bando įrodyti, kad jo ofisas yra jo tai namai ar privati erdvė. Yra akivaizdu, kad jis pralaimės, bet idėja yra ta, kad kadangi sienai tas teisminis procesas kainuos daug, tai gal pasiseks tą kontorą tiesiog užlenkti. Tai esmė ta, tam ir reikia pinigų, nes kad ir kokia būtų gera agenda, jinai kainuoja. Ir dėl to Tapinas ir sako, kad tie, kas pritarė šitai agendai, padėkit man. Ir tame nėra nieko blogo, čia nėra patriotizmas už išskaičiavimą ar kažkas tokio. Antras dalykas, tai yra tai, kad Lietuvoje iš principo yra tokia labai toksiška nuomonė apie norą uždirbti. Nes esmė yra ta, kad jeigu tu pasakai, kad aš noriu būti geriausias tame, ką darau ir dėl to uždirbti geriausius įmanomus pinigus, viskas, tu esi prasisiekėlis,
pasipūtelis. Ir tada dar tavo atžvilgiu atlėkė ta sparnuota frazė, tu būk truputį kuklesnis. Nes gink dieve, tu Lietuvoj uždirbsi pinigus iš to, ką darai. Ir turint galvoj, kad Tapinas turbūt yra vienas didžiausių nuomonės formuotojų vardų Lietuvoj, mano nuomonė, Tapinas turi teisę uždirbti kiek tik tai sugeba. Nes Tapinas yra puikus ir tame, ką jis daro, jam puikiai sekas. Ir aš pamenu, čia gynesniai buvo bairis, kad jisai liktais naują mašiną savo svajonių nusipirko ir ten irgi buvo skandalas, kad oi, kaip čia Tapinas drįsta, čia akivaizdžiai išvogė visus paukotus pinigus. Ne esmė, kad Tapinas turbūt turi gauti gerą algą už tai, ką jis daro. Ir tame nėra nieko blogo. Vėlgi, aš pats noriu iš to, ką darau, tiek savo startuolėje, tiek galbūt vat, šitoj YouTube erdvėje irgi dirbti ir uždirbti kaip įmanoma daugiau. Man patinka pinigai, man patinka uždirbti. Ir jums irgi turėtų patikti pinigai ir turi patikti uždirbti, nes tai motivuoja stengtis, motivuoja dirbti ir motivuoja kažko pasiekti. Ir kadangi jūs kažko pasiekti gali tik kurdami pridėtinę vertę, visa visuomenė laimi. Nes vėlgi, aš čia kalbu apie sąžiningą užsidirbimą mokant mokesčius. O tokiu būdu tu gali užsidirbti tik jeigu kuri tai, ko reikia kitiem. Nesvarbu, ar tai būtų turinys, ar tai būtų lazeriniai 3D spausdintuvai. Vėlgi, kas ir kaip čia jau yra klausimas. Viskas yra gerai, tol kol nėra pažeidžiami jokie įstatymai ir sumokami visi mokesčiai. Ir dėl to čia maždaug, oi, čia patriotizmas ir visuomeniškumas už pinigus. Taip, nes visų pirma, nėra nieko blogo norėtų užsidirbti, jeigu tu darai kažką gero. Ir antra, tai ką daro Tapinas, nėra uždyka, nors jų intencijos ir geros. Bet šitoje vietoje yra dar trečias niuansas, kuris tiesiog įkala Orlauskui galvą suknistą kuolą. Čia vos prieš kelias dienas Šarūnas Černiauskas iš Sienos pastebėjo įdomų dalyką, kad praktiškai tarp pastarųjų dviejų rinkimų, kuriuose dalyvavo Orlauskas, tai yra 2016 Seimo rinkimų ir dabartinių savivaldos rinkimų, kažkokiu tai būdu Orlauskas paprabagotėjo kažkur 300 tūkstančių eurų. Tai vėlgi, aš galbūt nematyčiau tame nieko blogo, nes gerai, ta prasme, jisai turi didelį YouTube kanalą, jisai yra renginių vedėjas ir taip toliau ir panašiai. Tad galbūt jis sugebėjo per 7 metus uždirbti tiek pinigų, vėlgi čia galbūt Černiauskas implikuoja truputį kitus variantus, bet nesvarbu, net jeigu Orlauskas savo šituos pinigus susigeneravo dėl to, kad iš tikrųjų šeimų maršo organizavimas yra labai pelninga veikla, viskas gerai, vadinasi, jis turi sekėjus, kurie yra linkę nešti jam tiesiogiai ir netiesiogiai pinigus. Viskas čia yra gerai. Jeigu Orlauskas visą šitą yra gražiai suforminęs pagal įstatymus ir sumokėjęs visus mokesčius, kas kaip rodo praktika, nebūtinai yra dažna praktika jų tarpe, nes man atrodo po Černiausko tyrimo maksimaliečiai ten nemažai susimokėti mokesčių reikėjo, kuriuos jis pasirodo buvo nuslėpęs. Tai aš nesakau, kad Orlauskas slėpė mokesčius, aš tiesiog kalbu apie precedentus, bet esmė ta, kad prezumuoja, kad Orlauskas šituos pinigus A uždirbo sąžiningai ir antra, jisai sumokėjo visus mokesčius, dar didesnis, ha ha ha. Tada viskas yra gerai. Aš neturiu nieko prieš, kad Orlauskas per tiek metų uždirbo tiek pinigų. Viskas čia yra gerai. Problemos prasideda tada, kai va toks kiaušingalvis pradeda ant kitų rautis, kad oi, čia maždaug uždirbo pinigų iš savo veiklos, koks veidmainis, kai jis pats uždirba iš to, ką daro, didžiulius pinigus. Vėlgi, aš neturiu galbūt nieko prieš tai, nes hei, jisai rado savo auditoriją ir didžiausias jam sėkmės, jeigu kažkokiem debilam negaila aukoti jam pinigus. Pirmyn, žmonės, kurie turi savo pinigus, tais pinigais gali daryti ką tik nori. Ir jeigu jie aukoja juos Orlauskui, taip, o tai tau. Bet hipokritiškumas čia yra milžiniškas, nes Tapinas bent jau nurodo, kur tie pinigai eina, kurie bus panaudoti. Ir čia galima pastebėti, kad su visom Tapino iniciatyvom po jų būna nepriklausomi auditai, kurie įrodo, kad jokie pinigai nebuvo pasisavinti. Ir esmė yra ta, kad šitoje vietoje Orlauskui rautis ant Tapino dėl šitų pinigų vienintelė priežastis, kurią aš galiu žiūrėti, yra tai, kad Orlauskui tiesiog labai niešti subinė dėl to, kad Tapinas sugeba rinkti milijonus su savo iniciatyvom, o Orlauskas savo šeimų maršui nieko nesugeba surinkti realiai. Nes čia yra turbūt pats geriausias variantas tam, ką čia bando padaryti Orlauskas. Jis tiesiog Tapinui pavydi. Maždaug jam nieks pinigų neneša, galbūt tiek, kiek jis norėtų, nors jis vis tiek uždirba ganėtinai daug iš to, ką daro. Tapinui tas sekas ir viskas, Tapinas dėl to yra blogietis. Ir aš sakau, čia yra geriausias variantas, kas už to gali slypėti, nes čia galima kur žymiai didesnės sąmokslo teorijas, kad kažkoks tai potencialiai pro-kremlinis plikis galbūt yra labai nepatenkintas, kad Tapinas kovoja su pro-kremliniais arba bent jau ala rusiškais influenciais Lietuvoje. Nes kažkaip labai dažnai tenka matyti savo socialinėse burbuluose, kad Kauno Matijošaičio vieningasis Kaunas kažkaip labai daug ko primena vieningąją Rusiją. Bet vėlgi, aš to netikiu, aš tik tai sakau, ką galbūt pastebėjau.
pastebiu savo socialiniuose burbuluose. Akivaizdus. Ir visiškai šitoj vietoj pats, matyt, pamiršo, taip reikėtų suprasti, kad ta pati Kauno miesto savivaldybė jam sumokėjo 5000 eurų, o dar viena įmonė ir dar beveik 1000 eurų Kauno miesto įmonė, dar visai neseniai prieš kelis metus. Andrius, aišku, sako, netapatinkit savivaldybę su Kauno meru. Iš tikrųjų, jokinga, ar kas nors galėjo pagalvoti, kad savivaldybė, vadovaujant merui Matijošaičiui, be jo žinios būtų skyrusi tapinukai, va tokia suma pinigų. Tai va, visų pirma, tai atkreipkite dėmesį į datą. Čia, oi, čia prieš keliarius metus. Taip, prieš keliarius metus, ar galbūt reiktų sakyti prieš 5 metus. Tai yra prieš pusę dešimtmečio šitas dalykas įvyko. Tai čia pirmas dalykas. Prieš 5 metus Lietuva ir pasaulis buvo visiškai kitokie. Čia yra prieš pandemiją, čia yra prieš karą. Čia aš nežinau, 18 metais mano gyvenimas buvo visiškai kitoks. Per 5 metus labai daug kas pasikeis gali iš tikrųjų. Ir tai, kad galbūt tada Tapinas gavo kažkokių pinigų iš Kauno miesto savivaldybės, nu tai gal, tarkim, vėlgi būtų įdomu už ką, aš spėjau galbūt tiesiog kažkokį renginį ar vedė, ar organizavo, bet sakau, esmė yra ta, kad jeigu Matijošaitį savo laiku dar kritikuodavo žmonės dėl tiesiog jo tokio kaip ir attitude prieš kitus, tais laikais Matijošaitis, nu jis tiesiog buvo Kauno meras. Ir aš žinau, kad mane daug žmonių iš Kauno žiūri ir aš neturiu nieko prieš Kauną, aš Kauną šiaip myliu, bet kiek aš kalbuosiu su savo kauniečiais draugais, tai jie beveik visi yra prieš Matijošaitį. Nes būtent jo požiūris į Kauną yra tai, kad Kaunas yra tiesiog dar vienas jo uapas. Ir tame yra be tam tikrų privalumų, bet tame yra ir labai daug trūkumų. Ir tai, kad prieš 5 metus kažkas buvo padaryta, praktiškai neturi beveik jokio ryšio su tuo, kas yra dabar. Nes jeigu Matijošaitis būtų išėjęs iš Rusijos per tarkim mėnesį nuo karo pradžios, dabar Matijošaitį tas pats Tapinas nešiotų ant rankų už tai, kad Matijošaitis parodė, kaip turi elgtis principingas verslas ir politika. Ir principingas verslas taip elgės. Aš nežinau, ar aš galiu įvardinti tam tikras ganėtinai rimtas Lietuvos įmonės, kurios iš principo išėjo ir išėjo labai skausmingai iš Rusijos, nes aš nemažą dalį tos informacijos turiu iš asmeninių pokalbių. Bet patikėkit manim, aš žinau labai rimtų ir didelių Lietuvos įmonių, kurios neteko milijonų ar 10 milijonų dėl to, kad pirmą karo dieną viskas, jie raukė visą sutartį su Rusija, dar prieš visas sankcijas, dar prieš viską. Viskas, jie išėjo iš Rusijos. Jie turėjo susimokėti baudas, jie ne tik dėl to negavo pajamų ar pelno, jie dėl to dar ir baudas turėjo susimokėti. Kai kurios iš tų įmonių turėjo imti paskolas tam, kad išgyventų pernai metų maždaug pusmetį pirmą po karo. Bet jos tą padarė, nes jos buvo principingos. Matijošaitis to nepadarė ir Matijošaičiui reikia pabrėžti, yra keliami žymiai aukštesni reikalavimai, nes jis dar yra politikas. Nes mato, verslas gali daryti ką nori, tol, kol tai yra legalu. Aišku, galbūt tai yra ganėtinai skami dalykas ir galbūt mes galim pasirinkti boikotuoti vienus ar kitus, nežinau, prekių tinklus ar dar kažką. Pavyzdžiui, aš žinau, kad labai nemažai mano draugų boikotuoja Lukoilą, bet jie turi pilną teisę daryti, ką nori, tol, kol jie nepažeidžia įstatymą. O įstatymai iš principo yra sankcijos. Tad jeigu Hebra peidinė sankcijas, vėlgi tai yra žiauriai skami ir jeigu įmanoma tai įrodyti teisme, tai yra nelegalu, bet kol tai yra daroma per įstatyminis loophole'us, dėja tai yra legalu ir verslas gali tai daryti. Ir valdžios tikslas, vėlgi, susijusių organizacijų yra būtent tuos loopholes naikinti, kad viską ištraukti paviršių ir verslai arba turėtų nutraukti tai daryti, arba būtų patraukti baudžiamojo atsakomybė. Bet bėda su Matijošaičiu yra tai, kad jisai nėra vien verslininkas, jis yra ir Kauno meras, tai yra politikas. O politikam yra keliami ne tik legalumo reikalavimai, jiem taip pat yra keliami ir moraliniai reikalavimai. Ir čia ir yra problema su Matijošaičiu, nes jis jau beveik praėjus metam nuo karo pradžios vis išsipis ir niekaip nesugeba išeiti iš Rusijos ir mažo to, kaip rodo praktika su būtent ta produkcija Ukraina, dar ir bando šiaip uždirbti pinigus labai skami būdais. Čia yra problema. Bet 18 metais, nors buvo galima tą nujausti ir jau tais laikais man kauniečiai draugai skundės Matijošaičiu, tais laikais pagrindo taip stipriai ant jo važiuoti, jis sukūręs nebuvo. Nes aš turiu pabrėžti, Matijošaitis pats užsitraukė šitą ant savęs. Čia nėra kažkoks puolimas ar dar kažkas. Ne, Matijošaitis pats sukūrė šitą situaciją. Ir aišku, Andrius užmiršo, kad jis pats su šypsena veide sėdėjo prie bendro stalo su to, kaip jis dabar vadina, provinuoju caru, ir jam tada buvo visai negėda. Irgi tai vyko visai
Neseniai. Kada tas neseniai? Prie irgi prieš 5 metus. Nes vėlgi, jeigu tu kažkada kažkokiam priėmime sėdėjai prie bendro stalo, tai dar nieko nereiškia. Jeigu dabar, va pavyzdžiui, nežinau, čia prieš kokį mėnesį Tapinas būtų su šypsena pietavęs su Matijošaičiu, va tada čia būtų skandalas. Bet labai dažnai tu gyvenime nežinai, ar kartais tu neužsirausi bendroje aplinkoje ant žmogaus, kuris galbūt paskui paaiškėja nebūtinai turi tokią reputaciją, kaip tu norėtum. Iš toje vietoje aš beje norėčiau jums parodyti porą nuotraukų. Žinot, aš pagalvojau, kad kai vieną dieną aš būsiu vienas didžiausių Lietuvos politinių komentatorių ir visokiam Orlauskam ir panašiai reikės ieškoti kompromatų prieš mane, aš galvoju, geriau tą kompromatą duosiu pats, nes, žinot, tada bent jau bus aiškiau, iš kur jis yra atėjęs. Nes, kaip matot, čia yra vienas toksai politikierius, kuris visai neseniai, visai gan savotiškom aplinkybėm atsisakė Seimo nario mandato, o čia su aš. Ir jis man čia duoda ženkliuką Ukrainos palaikymui, kurį aš šiaip čia kažkur turiu, bet ant staigių prieš išrašinėjimą šito video neradau. Bet, kada šitas įvyko, tai maždaug pusmetis prieš šito video įrašymą, tai įvyko, kai aš su kitais Švedijos Lietuvos lyderystės programos nariais buvau Lietuvos parlamente ir būtent Bartusevičius mum tada kaip ir padarė sveikinimą ir prisistatymą iš Lietuvos parlamento pusės, nes tą penktadienio popietę jisai vienintelis mum rado laiko. Ir va, praėjo pusmetis ir dabar šita nuotrauka iš tikrųjų atrodo tokia truputį savotiška ir manau dabar visai gera proga dresint visą Bartusevičiaus situaciją, nes aš apie tai atskirą video daryt kol kas nematau prasmės. Tai mano nuomonė yra paprasta, kad kaltinimai, kurie jam dabar yra pateikti, jeigu aš gerai suprantu, jie jau yra pateikti, yra labai rimti ir aš tikiuosi, kad teisminio proceso metu bus išsiaiškinta, kas ir kaip buvo, nes jeigu paaiškėtų, kad jis padarė tai, kuo jis yra kaltinamas, jisai yra žiauriai niekšiškas ir šlikštus žmogus, vienareikšmiškai. Ir jis nusipelno tokios bausmės, kokią jam paskirs teismas. Kita vertus, net jeigu teismas jį išteisins, mes turim suvokti, kad realiai jo karjera praktiškai yra baigta. Nes jeigu mes žiūrim jo išsilavinimą, tai jis kaip ir ekonomistas, kas šiaip de facto reiškia, kad galbūt jisai galėtų dirbti kažkokiu tai vadybininku, bet paskui jis Lietuvos edukologijos universitete įgijo pedagogo kvalifikaciją. Ir beveik visas jo darbo stažas yra pedagoginis. Ir net jeigu jis bus išteisintas iš kaltinimų, kuriuos jis dabar yra gavęs, jokia pedagoginė institucija geruoju jo dirbti nebeprims, turint galvoj, kad šitą šešėlį jisai dabar turės. Taip pat jokia televizija geruoju jo nebeprims, nes vėlgi jisai tiesiog turės šitą proceso šleifą už savęs ir jokia politinė partija irgi jo neims, nes praktiškai tas šleifas yra per daug kontroversiškas. Tad praktiškai vėlgi net nepriklausomai ar teismo procesas iki galo gebės įrodyti jo kaltę, jo karjera ir gyvenimas praktiškai yra sugriauti ir jeigu kaltė bus įrodyta, jo veikiausiai laukia ilgiausių metų kalėjime. Bet, kaip ir sakiau, viskas mano nuomonė susiveda į teismą. Ir dėl to aš galbūt turiu truputį papildomų komentarų ne apie patį, o apie pačią situaciją. Tai yra visų pirma tie, kurie naudojas visa šita tragedija tam, kad pastumtų savo politinę agendą, tai yra visokie Skverneliai, Karbauskiai ir kiti, jie yra absoliutų šūdžiai, kurie naudojas potencialiai kitų žmonių didžiulę tragediją tam, kad tiesiog užsidirbtų politinių taškelių prieš rinkimus. Tai yra šūdina iš tikrųjų. Nes kaip daug kas mano socialiniam burbule pastebėjo, kad tie žmonės realiai naudojas potencialiai mažamečių tragediją tam, kad pastumtų save į priekį. Kas realiai praktiškai jos daro vos netiesioginiais pedofilais, kalbant galbūt šiokiom tokiom hiperbolė. Tai čia pirma. Antra, tai yra susiję su tuo, kaip galbūt bus žiūrima į šitą procesą iš galbūt platesnėsios visuomenės perspektyvos ir galbūt ypač marginalų perspektyvos. Kai aš galvojau, ką reikės rašinėti grįžus iš Amerikos, aš prasėjau per visus savo usual suspects, tai yra Būkime vieningi, Orlauską, Kellertą, visus kitus. Aišku, pas Kellertą aš kažko labai naujo ir įdomaus neradau pačiam Kellerto YouTube, bet aš dėl viso ko nuklydau į jo telegramą, nes ten kartais būna perliukų. Ir aš radau šitą. Ir dabar šitoj vietoj labai gražiai prasišviečia tai, ką aš noriu pasakyti. Realiai va šituo va Kellerto postu. Dabar įsivaizduokim, kad pedofilija būtų apkaltintas vos ne tas pats Orlauskas. Arba dar blogiau. Tarkim, pedofilija būtų apkaltintas Lekstutis iš Būkime vieningi. Kas nutiktų? Visi marginalai aiškintų, kad čia yra susidorojimas, kad čia yra kuriami netikri kaltinimai, kad čia yra sąmokslas, kad čia jų bijo. Ir jeigu tokius žmonės, ar tai būtų Orlauskas, Lekstutis, Keller, galbūt nuteistų už pedofiliją, tai būtų susidorojimas, tiesos kišimas į kalėjimą, sukurta byla ir panašiai, o jeigu juos išteisintų, būtų
a, šitiem niekšam nepavyko ir taip toliau ir panašiai. Bet dabar mes turim situaciją, kai parlamento narys, kuris į parlamentą pateko su konservatorių sąrašu, bet net nėra konservatorių partijos narys, yra teisiamas pedofilijos klausimais, viskas, visų pirma, tai reiškia, kad visa konservatorių partija yra pedofilijos ir net neglaukiant, koks yra teismo nuosprendis, tai yra pagauta partija. Nes viskas dabar visa ta partija ir ypač Landsbergis yra vaikų tvirkintojai. Tiesiog. Ir tai yra, nu, nuostabi proga sumalt viską į vieną vietą. Visų pirma, tai yra pagauta pedo partija, nes mė, kad žmogus yra nepartinis ir jo kaltė dar neįrodyta. Tada būtinai reikia šitą žodį panaudoti du kart. Ir tada savaime aišku reikia sukurti visas įmanomas asociacijas. Tai yra su Landsbergiu, nes savaime aišku su Landsbergiu. Tada su LGBT, nes nepamirškim, kad visi homoseksualūs asmenys savaime yra pedofilai. Kelertų reikia viską kalti vieną vietą, nes homoseksualai garantuotai yra pedofilai, trans yra garantuotai pedofilai, Landsbergis garantuotai pedofilas, visi konservatoriai garantuotai yra pedofilai ir dar būtinai reikia uždėti pandą, kas be visa kita yra, kaip aš suprantu, Taivano simbolis. Nes savaime aišku, Taivanas irgi yra visi pedofilai. Ir esmė yra ta, kad dabar ką darys marginalai, tai jie pasigaus šitą ir jeigu aš gerai pamenu, tai man atrodo, Lekstutis jau liktais yra padaręs video, kad jo, tai čia visi konservatoriai yra pedofilai. Nesmė, kad Bartosevičius net nėra partijos narys, bet čia yra nesvarbu. Ir esmė yra ta, kad visų pirma, tai, kad yra pareikšti kaltinimai, jau yra įrodymas, kad tai, kuo yra kaltinamas Bartosevičius, yra visiška tiesa. Ir šiaip tai čia viskas yra žymiai blogiau, čia tik tai į paviršių smulkmenos iškyla. Ir kas nutiks? Jeigu Bartosevičius bus nuteistas, tai viskas bus teisiama ir nuteista konservatorių partija, jie bus pedofilų partija ir viskas su visam iki kito didelio skandalo. O jeigu Bartosevičius visgi bus išteisintas, bus, tai va tai rodo, kad Lietuvoj nėra teisybės, Lietuvoj teismai nupirkti, visi teismai Landsberginiai, čia akivaizdžiai jie visi ten vaikus tvirkina ir čia maždaug teismais Lietuvoj negalima pasitikėti ir va tai tik įrodo, kad tai, kad nuteistas Celofanas Paleckis ir Lekstutis turi teistumą, realiai beveik jie visi turi teistumą, tai čia tiesiog įrodo, kad sorošistai, švabiniai, Landsberginiai, liberastai, narkomanai ir visi kiti, vaivorykštiniai irgi, jie visi čia dar vis, be viso kito, dar pedofilai yra ant viršaus. Ir va tai, kad vienas žmogus, kuris išėjo į parlamentą su konservatorių sąrašu net nebūdamas konservatorių partijoje ir gavo kaltinimus šituo dalyku, įrodo viską, ką aš ką tik dabar pasakiau. Iš toj vietoj, sakau, man tai yra geriausias parodymas, ant kiek hipokritiška yra marginalų pusė, ant kiek jie yra reaktyvus, kaip jie viską blowoutina iš proporcijos, nes vėlgi, jeigu prieš pusmetį jie neužsičiaupdami kalbėjo apie elektrą, o dabar, kai elektra atpigo, kažkaip labai staigiai apie tai užsičiaupė, tai viskas, čia yra naujas didžiausias skandalas. Vėlgi, sakau, galbūt mano paskutinis komentaras yra tai, kad Bartosevičius, kai suprato, kad viskas eina viešin, iš karto atsistatydino ir iš karto pasitraukė iš parlamento, gal netgi yra kažkokios tai politinės brandos požymis, nes jeigu mes žiūrim į praktiškai visokių darbo partijų ir panašių kebrantų istorijas, man atrodo, ten viskas susivesdavo į tai, kad net vykstant aktyviem teismo procesam, jie neatsistatydindavo, nes tipo, kol teismas neįrodė, tol aš nekaltas. Ir viskas, ta prasme, tai tiesiog parodo, ant kiek hipokritiška yra Lietuvos opozicija ir marginalai, dabartinė opozicija, aš turiu pabrėžti, ant kiek jie yra linkę išnaudoti kitų žmonių tragediją savo politiniams tikslams, kaip jie išrezonuoja skandalus iš realiai nieko ir kad jo dabar šita etiketė bus su konservatorių partija mažiausiai kelerius metus ir kad visi kremliniai ir putinistiniai trina rankytas, nes viskas, jiem dabar nebereikės išradinėti kažkokių tai labai tolimų dalykų. Užtenka, kad žmogus, kuris nėra partijoje, bet išėjęs tos partijos sąrašu yra teisiamas už pedofiliją ir viskas tai yra kaltinimas su visam, kad Landsberginiai yra pedofilai. Kaip beje ir LGBT, kaip beje ir trans, kaip beje ir Taivanas. Nu tai apie ką mes šnekam. Tai va, tai čia yra mano komentaras apie Bartosevičių ir aš turbūt prie šitos temos negrįšiu, nes aš turiu pripažinti, man šita tema kalbėti yra ganėtinai šlikštu ir ganėtinai liūdna ir man atrodytų, kad aš irgi tiesiog lygioj vietoj darau sklautą iš žmonių tragedijos. Bet vėlgi, čia yra turbūt pirmas ir paskutinis toks mano platus komentaras apie šią situaciją. Grįžtam prie Orlausko. O jeigu jau kalbėti apie tos krūvinus rusiškus rublius, tai jo selektyvus atrinkimas, kas uždirba krūvinus, o kas nekrūvinus rublius, iš tikrųjų jau glumina turbūt ir jį patį, ir jo sekėjus. Lietuva praėjusiais metais iš Rusijos nupirko 8,5 karto daugiau dujų negu iki to.
Ir tai ministerijai, kurį pirko dujas, vadovauja konservatorius Kreivasis, Kreivys, energetikos ministras, kurio įmonės taip pat prekiauja su Rusija, uždirba rusiškus rublius. Ir... Pala, kokios jo įmonės? Čia jis vėl kalba apie Ignitę ar apie ką, nes man tai čia yra toks truputį iš subinės ištrauktas dalykas. Tai yra, kokios Kreivio įmonės? Nes čia, žinot, irgi būtų didžiulis skandalas, jeigu paaiškėtų, kad konservatoriaus valdomos įmonės tiesiogiai prekiauja su Rusija. Bet kokios, kur detalės? O dėl to, kad Lietuva 8,5 kartų nupirko daugiau dujų, tai vėlgi dabar aš nežinau, ar vyriausybė išimtinai sprendžia, kas kur ir kiek dujų pirks. Galbūt, kaip aš tai suprantu, daro įmonės, kurias iki kažkokio lygio valdo Lietuvos vyriausybė, arba bent jau tam tikros ministerijos. Kas beje labai gražiai paneigia kitą jų argumentą, kad oi, reikia čia būtinai nacionalizuoti Ignitį, bet tai jeigu Lietuvos energetikos įmonės valdo vyriausybė ir tam tikros ministerijos, tai ką čia dar nacionalizuoti? Čia pirmas dalykas. O tas 8,5 karto vėlgi mes turim pripažinti, kad dėl dešimtmečių nesiruošti tam, kas vyko 2022, tai yra rusiškų dujų atsisakymo poreikio, mes buvom priversti iki tol, kol kraneliai buvo užsukti, nusipirkti kuo daugiau dujų, kad išgyventume šitą žiemą tam, kad paskui, kai atsiras ir bus nusistovėję alternatyvūs maršrutai, gaut dujom, mes tą galėtume padaryti. Labai liūdna, kad šitas nutiko. Man iš tikrųjų ganėtinai nemažai yra pikta, kad tas nutiko, bet kita vertus, visa Europos Sąjunga buvo patekus į šitą labai šūdiną situaciją ir aš tik galiu tikėtis, kad šiais 23 metais mes tikrai pamatysim, kad platesnioji Europa praktiškai perka minimaliai rusiškų dujų arba jų nebeperka iš viso, arba perka už kažkokią tai kepintą sumą, kur yra žinoma, kad Rusija praktiškai beveik nieko neuždirba iš to. Tai vat bus įdomu, kas bus 23 metais. Bet tai susiet su Kreivinu, čia irgi, čia žinot, čia būtų tas pats, kas, aš žadėjau apie Bartusevičių daugiau nekalbėti, bet būtų maždaug tas pats, kas, va, čia Bartusevičių šiaip tai Vilniaus universitetai yra baigęs, Linas Janušauskas irgi yra baigęs Vilniaus universitetą ir tarp jų gimimo metų yra tik 4 metai. Tai kas galėtų paneigti, kad galbūt jie bendrabutyje buvo kambariokai ir galbūt ten užsiėmė kažkokiais blogais fitimiti. Nes čia būtų lygiai tas pats argumentas. Argi tu mano. Nesmė, kad mes iš skirtingų fakultetų, nesmė, kad aš barakė niekada negyvenau. Ir taip jisai kūrė istorijas. Dabar visi, jeigu faktai nesutampa su jo istorija, tai tik tai faktam nuo to yra blogiau. Ir farma įmonės, tarptautinės korporacijos, vis dar dirba Rusijoje. Uždirba rusiškus rublius. Ir Coca-Cola, ir Apple. Bet prieš jas Andriukas kaip ir nekovoja, nes nėra kas surenka pinigų, antra vertus ir rinkimuose panašu, nedalyvauja. Tai va čia va ką aš ir bandžiau jums pasakyti, kad taip, kad tos korporacijos vis dar iki kažkokio lygio yra Rusijos rinkoje, yra iš jų pusės labai šūdina iš tikrųjų. Ir čia mes galim pastebėti, kad didžiosios korporacijos apskritai daro labai daug šūdinų praktikų aplink pasaulį. Tas pats Apple'as kaip bebūtų daug metų naudojo vergų darbą Kinijoje. Taip pat Kinijoje esančiose Apple gamyklose buvo tokios blogos sąlygos, kad jiem teko pakabinti savižudybių tinklus, nes tiesiog darbuotojai pradėjo šaknėti per ir kad darbuotojai miršta, tai čia dzin, bet čia Apple blogas PR'as, kad žudos jų gamyklose darbuotojai. Man atrodo, Nike'as irgi naudoja liktais vergų darbą Kinijoje, kitaip tariant, taip, didžiosios korporacijos daro labai daug šudinų veiksmų, bet jos tai daro tol, kol nėra vienokių ar kitokių įstatymų, kurios esmingai tai uždraudžia. Ir tos įstatyminės bazės po truputį formuojas. Būtent dėl to, kad JAV po truputį vis didesnėm sankcijom apkrauna Kiniją, iš Kinijos bėga visi technologijų gamintojai. Ir būtent dėl to, vėlgi, Taivano investicijos į Lietuvą yra tokios svarbios, nes nykstant Kinijai kaip pasaulio gamyklai, kažkam reikės juos pakeisti. Kodėl tai negalėtų būti Lietuva? Kodėl mes negalim būti puslaikinių eksportuotojai? Mes jau eksportuojam biotechą ir lazerius, tai puslaikiniai puikiausiai čia įsipaišytų. Bet grįžtant prie jo šito teiginio, taip, labai daug įmonių neišeina iš Rusijos ir tai yra super šūdinas dalykas. Ir taip yra vienoks ar kitoks tiek visuomenės, tiek politikus spaudimas.
lėšas tom įmonėm tą padaryti, bet tos įmonės neina į rinkimus ir ten nedalyvauja. Matijošaitis eina. Ir kaip ir sakiau, jeigu moraliniai dalykai įmonėms galioja tik iki tokio lygio, kiek galbūt klientų atsisakys jų dėl šitos priežasties, o viskas kitkas yra reglamentuota išimtinai tik įstatymais, tai jeigu mes kalbame apie politikus, jiem yra keliami žymiai aukštesni reikalavimai negu likusioms verslo įmonėms ar piliečiams. Nes vėlgi, Bartusevičius pasitraukė iš Seimo, kai turbūt paaiškėjo, kad veikiausiai įsivels į šitą skandalą ir kadangi jis yra politikas, jisai privalėjo tą padaryti moraliniu pagrindu, nes kitu atveju jį veikiausiai turėjo išmest pats parlamentas, tai lygiai tas pats Matijošaitis dėl savo maklių Rusijoje irgi yra susitepęs ir susitepęs gal netgi dar labiau, nes jo pinigai finansuoja rusų karinę mašiną ir dėl jo kaltės netiesiogiai žūsta tūkstančiai, gal netgi dešimtis tūkstančių ukrainiečių ir šimtai tūkstančių rusų. Ir būtent dėl šitos priežasties jam reikia išeiti. O jis, kas blogiausia, aiškina, kad išeis, to nedaro ir tada išsipisinėja iš visų, kas ant jo raunas. Čia yra jo problema. Mes tokių politikų Lietuvoj turim nenorėti ir per rinkimus turim parodyti, kad mum, kaip piliečiam, tas yra nepriimtina. Tos įmonės. Čia va tiek tokių dviejopų standartų ir, žinote, kaip vienas pilietokas paklausė, tai kai Matijošaitis jam mokėjo, tai buvo ne caras. O dabar, kaip jau nemoka ar atsisakė susimokėti, tai tada jau pasidarė kaip ir blogasis caras. Palatė, ką? Čia vienas pilietukas paklausė, tai čia Orlauskas to klausė. Tai čia ką, Orlauskas dabar ką tik apie save pakalbėjo trečiojo asmeniu? Todėl aš, man čia yra įdomioji dalis. Šitą jam nereikėjo daryti, visiškai. Bet tiek jis, tiek Linas Jurgutis, tiek nemažai kitų marginalų kažkodėl labai apie save mėgsta kalbėti trečiojo asmeniu. Čia kartais nėra kažkokio psichinio sutrikimo požymis. Vėlgi aš esu, kad jis psichiškai nesveikas, bet čia labai keistas intarpas buvo. Ką gali paneigti? Kad kažkoks nesusitarimas ar nesusipratimas tarp jų dviejų įvyko. Tiek trumpai. Žinot, turint galvoj, kad Orlauskas jau yra prasileidęs ieškinį nuo Tapino už šmeištą, tai yra Orlausko teiginius, kad Tapinas pavogė Bajaktarui skirtus pinigus, tai Orlauskas galėtų būti truputį atsargesnis su tokiais kaltinimais, nes realiai ką jis dabar pasakė, kad o kas galėtų paneigti, kad Tapinas šantažavo Matijošaitį jam sumokėtų, kai Matijošaitis nesumokėjo, tai maždaug dabar Tapinas ant jo raunas. Kas yra vėlgi beveik praktiškai šmeištas, kaip aš suprantu. Tada antras dalykas, matot, jeigu tik Tapinas rautus ant Matijošaičio, tai aš dar suprasčiau, kad čia nu gal kažkoks bifas, bet ar jūs bent skaitėt, pavyzdžiui, kokio Oleg Šuraja Facebooką? Ta prasme, jo vos ne kiekvienas įrašas dabar yra arba tai, ką jis veža į Ukrainą, arba koks Matijošaitis yra šūdinas krabas. Ta prasme, beveik visi Lietuvoj, kurie yra vat šitam socialiniam burbule, kur yra Tapinas, Šurajevas, Savukinas ir visi kiti, jie visi non-stop važiuoja ant Matijošaičio už šitas priežastis. Tai čia nėra, kad čia Tapinas sugalvojo vieną šitą daryti. Aš tai sakyčiau, kad kaip tik Tapinui labai ilgai užtruko, kol jis normaliai iki Matijošaičio daėjo. Čia Šurajevas yra tas, kuris vos ne nuo pirmų karo dienų labiausiai ant Matijošaičio raunas. Vėlgi, čia labiau galbūt Orlausko toks vos ne self-reportas, kad ką jis darytų, tai jis reikalautų iš kitų politikų pinigų būdamas Tapino vietų ir jeigu jie nesumokėtų, jis ant jų pultų. Aš vėlgi nesakau, kad Orlauskas taip daro, galbūt jis taip ir nedarytų, bet nežinau, kai va tokiom priežastim kažkas raunas ant kitų, tai ką aš galiu pasakyti, tai man primena self-reportą, nes dažniausiai mano pastebėjime gyvenime, kai kažkas nuolatos iš oro kaltina kitus kažkokiais dalykais, dažniausiai tie patys žmonės būtent tokie yra. Tie, kas kaltina visus, kad čia visi visko yra prisivogę ir apsivogę, dažniausiai yra tie, kurie arba vagia, arba patys yra linkę į tai. Tie, kurie visus kaltina, kad yra melagiai, veikiausiai patys dažniausiai yra melagiai ir panašiai. Dar esu susidūręs su tuo, kad kai kažkas kitus kaltina, kad jie ten labai neprofesionalus ar kažko nesugeba, patys yra neprofesionalus ir nesugeba ir taip toliau ir panašiai. Na ir pabaigai, kaip ir sakiau pačioje pradžioje, blogų politikų požymis yra tai, kad jie tiesiog raunas ant kitų vietų to, kad patys mąstytų strategiškai ir kūrybiškai. Na, turint galvoje, kad Orlauskas tiesiog yra nevykęs wannabe politikas, kurio politinė jėga yra ant tiek feilas, kad jam rinkimus tenka eiti su žalstiečiais, kurie šiaip irgi yra politinis feilas, tai galbūt netoks didelis, tiesiog įrodo, kad čia yra desperacija kažkaip pasidaryti klautą ir žinomumą per žymiai didesnių ir labiau pasisekusių žmonių puolimą. Tad tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Kaip visada, spustelkite nykštį aukštyn, užsiprenumeruokit mane ir iki kitų kartų. Čiau!